Sveiki, mėly, atrask save laidų klausytojai. Šiandien jau mūsų 38 laida, 38 kartą. Galbūt jau labai senai minėjau ir savo pavardę, galiu paminėti, esu Jeronimas Laucius, vedu energetinius seminarus, leidžiu knygas visiems autoriam ir mūsų laidų klausytojai YouTube'o, komentaras TV Plus, labai mėla bendrauti. Kad gaunu jūsų skambučių, kad gaunu jūsų klausimų, pasiūlymų. Tas ryšys man yra labai brangus, man duoda naujo, minčių naujom temom. Ir mano net gyvenimui naudinga. Ir gyvenimas mūsų sudarytas iš tikrųjų iš ieškojimų. Mes kiekvienas ieškom. Jeigu prarandam to ieškojimo norą, tai gyvenimas kaip ta upė tarsi sustoja. Nebėra tos kinetinės energijos. Nebėra to judesio į priekį, progreso ar gerovės to, kurią mes kūrėm Lietuvą kaip gerovės valstybė. To gerovės sau nebekūrėm. Šiandien mes norim pakalbėti įdomią gana temą ir ko gero labai labai nauja. Pati tema gali būti ir plati, ir sena kaip žmogus, kaip nuo žmonijos pradžios eina. Bet va tuo aspektu ji nenagrinėta niekur. Mes kalbėsim šiandien apie kaip išvengti porinkiminės depresijos. Kaip išvengti porinkiminės depresijos, kaip laimėti viso gyvenimo rinkimus. Ta tema kilo man, kada analizuojam labai plačiai, labai nagrinėjam, skausminga net būna pošventinė depresija. Praeina nauji metai, praeina kalėdos, nauji metai, ne didžiulė šventės, didžiulė laukimas dovanų, didžiulė ten suėjimai žmonių, bendravimai, linkėjimai, tostai ir taip toliau. Ir štai ateina trys karaliai, nurengiam eglutes, pasižiūrim šaldytuvus ištuštėjus ir piniginės ištuštėjusios. Ir vat štai tada ta prasideda pošventinė depresija, liūdesys, toks nerimas, nepasitenkinimas savimi. Juk žinojom ir gruodžio vidury, kad bus trys karaliai, kad bus vasario šalčiai ar pūgos vasarinės. Kad po vasario ateis kovo pirmoji, ateis kovas, ateis pavasaris, grįž paukščiai. Ta jaučiant, nebūtų liūdna per tas tris karalius arba šiandien, sakykime, laukiant mūsų ar atėjus ar praėjus rinkimą. Po rinkiminė depresija yra ne tik po rinkiminė, yra ir prieš rinkiminė depresija. Mes kada nuleidžiam savo problemą, savo norų, savo tikslus kažkur, kad jie įsipildys įvykus rinkimams, ar ne? Tai tada taip neįvyksta dėja. Dažniausiai neįvyksta ir dažniausiai to yra nusivylimo ateina. Vat kaip po šventinė depresija, vat kada jeigu nagrinėtume po šventinę depresiją, į principą, visi principai tinka po rinkiminiai depresijai. Tik reikia jausti, kad čia ne nauji metai buvo, o rinkimų diena buvo. Taip, ir dabar žiūrėkim, ką reiškia, ką psichologai, ką nagrinėja, kas tai yra pošventinė depresija. Tai pošventinis liūdesys, melancholija. Melancholija pasireiškia tokiams būsiams kaip motivacijos stoka, apatija, susierzinimas. Taip, ir tai tas pojūtis, ne tas tuštumos pojūtis. Vat laukim šventės, laukim, ar ne, praėjo galva skauda, šaldytuvas ir piniginė pratuštėjo, ar ne, tuštumos po ir galvoj mintis pratuštėjo. Tai skatina, tas tuštumos skatina vidinį nerimą. Svarbiausia, tai energijos trūkumą. Juk tos energijos ir taip žmonės ne taip jau turi ypatingai, ją mes prarandam šiam tam sunkiam laikmetį, sunkiam gyvenime, tų problemų sprendimui arba nusivylimui tų problemų sprendimui. Ir tada, kada dar tu lauki, kad tarsi būtų įvyks dabar šiandien kažkos gražaus, kažkas palengvės ar ne, ir to neįvyksta, dingsta dar tie energijos likučiai. Nedaug dieve, jo, nereikia, neužtenka kasdieniniam veiklom, sutrinka miegas, ne? Dažnai būna žmogus dirglus su šeimos nariais, su draugais, kolegomis, įsivelia į konfliktus,
Galim paskaityti Delfį, kiek dabar tokių visokių atsitikimų ir pati žinot. Ne? Pradeda vartoti alkoholį, ne? Pradeda atsiriboti nuo supančių žmonių. Va. Yra net ir sezoninė depresija, sakykime, po vasaros atostogų. Ne? Va. Ir va tos depresija po šventinė, skaitoma, kad trūksta porą, trejetą savaičių, gali būti mėnuo. Bet kai kam pereina, va, psichologai tą teigia, pereina į klinikinę depresiją. Čia jau turite eiti pas psichologus. Po rinkiminė depresija, jeigu jūs slėgs ar prieš rinkiminį, prašom pas mane, aš turiu energetinius seminarus, energetinius principus, mes ieškom, atrandam ir taikom naujus principus, sakykime, dviejų džiaugsmų principas ar ne dviejų džiaugsmų. Džiaugsmų turėti antrą džiaugsmą, matyt, kad ateis pavasaris, matyt, kad ateis sužydės, ne, žibūtės, sužydės laukai, pievos ir taip. O tą jausti, o ta, tai yra daug principų, kaip įveikti tą liūdėsį, tas momentinis liūdėsis, jis gali būti momentinis, ar ne? Sakykime, aš kai visada prisimenu rinkimus, tai aš vienos rinkimuose nepamenu net kokie buvo rinkimai. A, tai tarp kitko tada rinkomės visus kolektyvo vadus. Ir aš leidau vaikų enciklopedijoje, neleidau, aš rašiau keturis didžiausius skyrius, gamtos, taip toliau, keturis skyrius vaikų enciklopedijai. Reiškia, ir tada aš nunešu medžiagą, sako, dabar mes nežiūrėsim, ne, dabar mes laukiam rinkimų ir dabar visi mes susirūpinę, ką išrinkti. Ir mano to visų medžiagos niekas neskaito, neredaguoja, kadangi aš paskui turiu korektūrą daryti ir taip toliau. Laukiu 2 mėnesius. 3 mėnesius įvyko rinkimai, aš dar mėnesį palaukiau. Vaikų literatūros enciklopedija buvo tokia, leidykla Algirdo gatvėje. Laukiu dar 1 mėnesį, kad jau nurimtų po rinkimų, jau visi džiugu, jau bus padaryta visą mėnesį dirbo, jau bus mano redaguoti tekstai ir aš labai su džiaugsmu praveriu duris. Sėdi visi nusiminę, liūdni, pikti. Sakau, kas yra, taigi sulaukėt rinkimą, jau praėjo mėnuo visas po rinkimų. Ne tą išrinkom. Pakratė galvo įsivaizduoti ir vėl nedirba. Tai va, kad to nebūtų, ar ne darbui mūsų, jeigu dabar mes, sakykime, nebūsim patenkinti rinkimais ir nebesėsim, neberuošim sėklų. Sodui, kur va, to reikės sodinti pomidorus ir taip želmenis ir visokius taip. Va. Tai kas tada, ką mes užauginsim? Kas už mus pasės? Kas už mus padarys, ar ne? Apsunkinsim savo gyvenimą, kuris ir taip nėra lengvas. Tai štai, va tas mano pavyzdys, ne, tos. O tarp kitko, ko baigėsi šitas? Reiškia, ta knyga vaikų enciklopedija ilgai neišėjo, kadangi visi ten surinkimais tęsėsi, nedirbo. Kažkas išvertė iš užsienio kalbos enciklopediją ir išleido per mėnesį ir išėjo. Mūsų paskui po jo išėjo. Mes pralošėm, ar ne? Pralošėm, čia aš kalbu apie konkretų pavyzdį, kaip rinkimai, kurie normaliai visi rinko, visi buvom, ir mane rinko, ir mane išrinko leidyklos 3 žvaigždutės direktorių, aš iki šiol jo esu leidyklos direktorius, ar ne? Ir kolektyvas mielas, ir aš mielai atsidavęs kolektyvui. Va, ieškoti to rinkimuose nematyti visos savo esmės. Taip. Iš naujo patarę, reiškia, iš naujo po švenčių, po įvykiaus dabar mūsų, po rinkimų, iš naujo sukalibruoti organizmą. Iš naujo paruošti jį naujiems siekiams, naujiems darbams, naujiems tikslams. Pereiti iš karto, išrinko tą, paskaitėjai pavardę, žinai, ką išrinko, o tavo vis tiek tavo darbų niekas nedarys, ne? Pasiruošti, ne? Pasiekti vidinę pusiausvyrą. Nes tie taip grėsia emocinis išsekimas, tie pokalbiai vienas su kitu, kaimynas su kaimynu, tu ne tai balsavai, tu ne tai išrinko, tu matai, kaip ne, dabar darosi. Ne? Ir va tas emocinis išsekimas, ne? Na. Vat, yra vienas japonų labai gražus metodas. Japonai turi įmonėse, įstaigose, turi, reiškia, kambarį, kur yra viršininko padaryta, viršininko vado, reiškia, iškamša,
Ir kas nori išsikrauti, sakykime, jie ateina ir jis gali daužyti, jam trankyti tą per veidą, per ausį, kaip nori. Ir to jis išsikrauna ir eina gražiai, jis paspaudžia ranką ir šypsos ir dirba. Va, tai galite irgi nusipiešti tau, ko neišrinko, ko jūs, kas jums trūkdė, konkurentas, kur nugalėjo jūsų, sakykime, kandidatą nugalėjo. Nusipieškit, ar ne, pasidarykit, išsikirpkit iš laikraščių, išsikirpkit iš plakatų, ar ne. Nedaužyt Seimo langų, kai ten nedaužyt vitrinų, kaip kur kas po rinkimų daro, ne. Ne, pasipieškit tą žmogų, patrankykit, nusišipsokit ir apkabinkit savo žmoną, apkabinkit savo vaikučius, pažiūrėkit prie lango, prieikit. Pažiūrėkit, kokia saulė graži teka ir tuo pradėti savo gyventi. Yra gražus, reiškia, mes tikimės, kad va, tas išspręs visas problemas. Yra gražus, man patiko, Amerikoje yra salūnė, ufrašas, reiškia, salūnė, ufrašas. Nešaudykite į pianistą, jis groja taip, kaip moka, ar ne? Ir mūsų vadai tai va, dirba, kaip jie moka, ar ne? Tokiu, jie neina ne iš kito pasaulio, ne iš minulio, ne iš Marso, iš mūsų pačių. Jeigu mes visi pikti, jeigu mes visi neskaitom knygų, kurios dabar, kurios mano, sakykime, aš dabar jau kalbu apie savo leidiklą, kurios buvo tūkstančiais egzempliorių, buvo, sakykime, bet viena, kuri apibūdina visų mano knygų esmę, pamąstymai kartu su mąstančiu. Tai šita knyga buvo teikiama abiturientams kartu su atestatais, ne? Ateitis tai mintis. Dabar tų knygų niekas nebeskaito, jiem nieko nebereikia. Reiškia, tai kodėl dabar, reiškia, tau nebereikia mąstyti su savim, nebereikia tau būti su savim, nebereikia ieškoti savyje. Juk visas pasaulis yra tavyje, pirmoji eilė yra tavyje, taip. Va. O dar vienas, reiškia, kas yra svarbiausia, kokia bebūtų jums liūdesys po rinkimų, žinokit, kad bus vėl nauji rinkimai, kad jų bus daug tų rinkimų. Pirmiausia, pagalvokit, kad jau buvo daug rinkimų, ar ne? Jau jų mes jau pergyvenom daug, ar ne? Daug patyrėm, jau turėjom įgauti praktiką, ne kaip grybaujant, išmoksam grybauti ir suras daug grybų, kur kiti neranda. Mes turim jau patirtį, ne? O to pasimokyti iš tos patirties, ar ne? Va, ir jaus, kad vėl bus rinkimų, nuėsi vėl rinkimų, dažnai matosi, jau ten užsienį daugiausiai rodo, ar ne, po rinkimų didžiausiai mitingai, didžiausiai ten vėliavos ir vitrinų daužymas, ko norit, norim naujų rinkimų, palauk, tik ką buvo rinkimų, vėl nori, ne kito, rinkimų naujų. Va tas rinkimų noras jau yra depresijos požymis, ne? Reikia norėti gyventi, reikia norėti gyventi savo gyvenimu, reikia pasirūpinti savo savimi, skirti laiko pabūti su savim, pasirūpinti su savim, matyti savo tikslus, ar ne? Va, sakykime dabar, va, aš kada vedusiu po seminarų, paprastai gaunu daug skambučių. Vat galvo skambutį, vat žiūrėkite, ne, Žirmūnų tiltas spinduliuoja blogą energiją. Jūs sako, kaip energijos seminarų vedėjas, jūs turėtumėt žinoti, jūs turėtumėt matyti, praeikit, pažiūrėkit, kokią aurą nuo upės kyla ant Žirmūnų tilto, ar ne? Girdžiu karo garsus, kitas skambutis, girdžiu karo garsus, bombarduoja, aš girdžiu, kai bombarduoja ir ten kažkas ten šaukia ir rėkia, ne? Kaimynas vagia mano mintis, man skambučiai tokie. Tai kokia mūsų psichinė sveikata, jeigu tokie skambučiai. Šitam nieko čia jau reikia eiti tiesiai į ligoninę su tokiais, su tokiam diagnozėm, su tokiais, ne, su tokiais savo mintim. Energetinių minčių, ieškokit vat, to nerimo, to energiją pasikraut daug galima, nereikia jokių gydytojų, nereikia jokių psichologų, jeigu trūksta energijos. Energijos nereikia ieškoti per vaistus, energijos reikia ieškoti, kur energija. Energija tai yra mintis. Mintis energija ir pažadinti mintis, atidaryti tuos energetinius kanalus. Leisti savo kiekvienas žmogus mes turim tos energijos, mes uždarom, žiūrėdami tuos televizorius, Delfi, paskirdami laiką, ne tai paskirdami, laiką siūlo dalinti į tris dalis, sakykime, žmogaus, ne, vieną laiką skirti, reiškia, kūnui, protui, sielai, kūnui, protui ir sielai. Vat, o tą laiką dar skirs vieną dalį politikai, žinių klausimų, trečią savo. Vat palik, kiek tu paskaičiuokit, mėlyji mano draugai,
kiek jūs laiko skiriat savo pačiam, savo mintims. Dar vienas yra labai gražus metodas visose gyvenimo srityse, visose gyvenimo problemose. Nėra tokios problemos, ne, kurios negalėtų padėti humoras. Vot humoro, pavyzdžiui, tai yra didžiausias, geriausias antidepresantas, geriausias vaistas, tinkamai naudojant, tinkamai suprantat, bet kad jį priimt, taip pat reikia proto turėti, reikia jausti. Ir aš dabar tą prasme, tą progą perskaitysiu praeitam amžiuje išleistą knygutę, tai užims gal 5 minutės, pažiūrėsim, ne daugiau, tai yra trumpa knygutė, aš ją rašiau. Rašiau parašytą tai mano pirmam viršelėje. Tėveliams mintis pasiliks, vaikučiams spalvinti patiks, tėveliams mintis pasiliks. Čia buvo knyga tarsi vaikams skirta, o iš tikrųjų tėveliams skirta. Kad vat, humoro lengva forma, tokia imlia, kuri pasiekia greičiau protą, greičiau sielą, reiškia, vat, šitą. Aš rašiau tiesiog žiūrėdamas į rinkimų eigą. Į rinkimų eigą, kuo baigėsi iki paskutinių puslapio, kuo baigėsi rinkimai, kai buvo agitavimas, kai buvo reklamuojama ir taip toliau, taip toliau. Aš tą perskaitysiu, kas įsiklausysit. Pajausit lengvumą, kaip yra, kad rinkimai yra tikra šventė, kad tikra nuotaikos pakelimo šaltinis. Taip. Liūtas žvėrių prezidentas. Esmė reiškia, liūtui atsibodo būti karalium žvėrių. Jis nori būti prezidentu. Atsibosta vienos pareigos. Ne? Čia va taip dėja žmonės, taip ir kyla. Aš, pavyzdžiui, leidyklos ir išvaigždutės direktorius, ne leidėjas, jau 30 metų ir man atsibosta. Aš noriu dar dirbti, nenoriu kitų pareigų, aš noriu tik leidykloje tik išvaizdutės leisti autoriams knygas, vesti seminarus ir aš nenoriu nieko kito. Bet matot, yra vat, kaip liūtas, jis negali būti. Ne? Ir vat, į rinkimus dažnai eina žmonės, kuris nepatenkitas to savo pareigom, ką jis turėjo. Paklausom. Taip jau buvo, taip nutiko, liūtui baisiai įsipyko. 100 metų būt karalium, senos pasakos paralium. Liūtas sosto nebemyli, visas miškas tyli, tyli. Laukia, kas čia bus, kas užmigs, o kas prabus. Laukia ir sulaukia, žvėrių seimą liūtas šaukia. Suriaumojęs 3 kartus, kelia pažadų vartus. Ot ką žada? Ne, aš iš pažadus užrašiau, tiesiog nukeičiau formą, bet tai yra. Prezidentu, jeigu būsiu, juodus debesis nupūsiu. Plačią gyrę, dydį gojų, aš paversiu žemės rojų. Tarsi pasakoj gyvensim, 100 metų nepasensim. Viskas žvėris patys spres, gyrių ponais būsim mes. Žvėris kojomis balsuoja, ir dar odegom paploja, prezidentą reikia rinkt, liūtas iš to džiaugsmo brinkt. Taip, prieš kalėdas bus rinkimai, o miškos jau sujudimai. Nuo pavasario dienų miškas laukia rinkimų. Kiškiai tykis, o ko mes laukiam? Kiškiai tykis, paskui ateina depresija. Kiškiai tykis kalno morkų, o meškutė medaus tortų. Vilkas sargo būt svajoja, kursai aveles daboja. Voveraitės rešutėlių, o žvirbliukai paplotėlių, laukia lyjant iš dangaus, o daugiau iš kur jų gaus. Kepti patys juk nemoka, vien rinkimų šokių šoka, vien tik klausos iš negų, pažadėlių pažadų. Liūtas šonus pasikaso ir kaip kirvių žodžius tašo, jeigu jūs mane išrinksit, tikrą laimę pasirinksit. Griežtą įsaką išleisiu, jūsų skriausti nebeleisiu. Būsiu tikras vegetaras. Prasidės didysis karas. Nei virtos, nei žalios, nebevalgysiu mėsos. Su vilku aš griaušiu morką, kiškiai piškiai šok savo polką. Drąsiai, kadangi vegetarai. Lapės, briedžiai ir šernai, te balsuos ištikimai. Jei balsuos jie už mane, gelbės mišką ir save. Taip. O žvėreliams, kad būt linksma, mano pasakos jau gimsta apie būsimą vienybę ir žvėrių, visų žvėrių lygybę.
Apie gerą dorą liūtą, kokio jo teisinga būta, suriaumojęs liūto dalį, kasnį savo palikti gali. Apie blogą konkurentą, kursai nieko nesupranto, vardovauti jis negali, pražudytų mūsų šalį. O aš cirką jums įrengsiu, pats programą jam parengsiu, per laukus pašokinėsiu, maišo dovanų turėsiu. Taip, aš liūtas, aš į ugnį pirmą šoksiu, reiks lakštingalą pasuoksiu. Negaliu tik priešų kesti, ta turiu šią kovą tęsti. Negaliu ant savęs pykti, bet sparnai manybą dikti. Dvasių paramą turiu, matyt, angelas esu. Jeigu dvasios man padės, žvėris kuo sočiausiai ės. Fėjos patalus mumklos, pikti šonis nebelos. Nuo medžiotojų apginsiu, kopustėlių pasodinsiu, grožių konkursą surengsiu, bus gražu, aš pasistengsiu. Gal realiu tai keulystė, šarka bus dangaus ministrė. Čia jau konkretų asmenį rašau. Nors dangus aukščiau žemė, prezidentas viską lemia. Šarka jai padebesios, liūta tyliai informuos, kas čia daros, kas čia vyksta, praeitis tarsi pranyksta. Šarkai viskas bus atleista, vadovauti jai bus leista. Jei mėluota praeity, viskas lieka užmaršty. Šarka sieks ministrės vardą. Ir kiekvieną žvirblį tardo. Nežinai, už ką balsuoti, ateis katės agituoti. Čia parašiau konkrečiai klausydamas radio. Kai rinkimai jau praėjo, liūtas vis iš aikštė, į aikštę ėjo. Čia jau švyti tarsi gėlės, nebanda rinktiniai žvėris. Suokia aikštėj kandidatas toks gerutis, tarsi cacas, o jam pritarė caciukai, padėjėjai, trys liutukai. Jei vieną dūdą pūčia, o žvėreliai ūčia. Liūta lyg dangaus kilnoja ir jam ūsus papešioja. Liūtas karusėlę suka, moko šokti jis barsuką, visiems gerai smagu, prieš rinkimus nebaugu. Taip ir pabaiga. Liūtas rinkimus laimėjo. Mat jam Afrika padėjo. Ten jis tikrą dėdę turi, žemės gaublį tas prižiūri. Liūtas rinkimus laimėjo, bet ar pažadus tiesėjo? Liūtą vegetarą sutikai, štai pat sau ir atsakai. Plojimai pabaiga. Čia aprašiau konkrečiai vienus konkrečius rinkimus. Ir ta ministrė tapo, ne, kur jeigu nebalsuosi už ją, ateis žvirbliukam, pas žvirbliukus ateis katės agituoti ir taip toliau. Va, ieškokim savyje jėgų, ieškokim gyvenimo to tikrojo. Ne, visi, ir klebonas gerai kainaujas, ne, ir įmonės vadovas, ir prezidentas gerai, ir meras duok dieve gerai, ar ne, jų taryba gerai. Ne. Visi mes iš to paties ir niekas negali keistis kardinaliai. Aš tai pasižiūriu į savo lentyną, kur anksčiau prie tos lentynos eidavo eilė žmonių, o dabar aš tik dulkes nuo jų nuvalau, jeigu nebereikia tų knygų. Reiškia, mūsų tokia dabar nuostata. Ne, knygos moko, mano knygos moko gerumo, kilnumo, humanizmo, žmogiškumo. Jeigu jų nebereikia, tai mes pasikeitėm, reiškia. Tai mes ir negalim išrinkti. Aš jeigu pamatyčiau, kuri kandidatas skaitant mano knygą, aš lėkčiau pirmas už jį balsuoti. Reiškia, jis nori būti doras. Deja, mūsų gyvenimo tempas, toks mūsų gyvenimo pokyčiai, mūsų traukia į kitur, mūsų žvilgsnis, mūsų energija nutraukia kažkur kitur. Ir vienas yra labai gražus atsitikimas, reiškia, vat kur reikia, kur nukreipti savo mintis, nenukreipti į šoną, nelis kažkur į šoną. Tai čia yra, buvo toks gražus atvejis, reiškia, eina moteris pro psichinę ligoninę. Tvora aukšta, bet yra plyšys. Ir už tos tvoros visi šaukia, ten buri šaukia, 13, 13, 13, 13. Nu jei, nu kaip praeisi pro tą skylę nepažiūrėjus, kas ten tai yra, kas tas 13. Ji prikiša veidą prie tos skylės, kas ten yra, kaip duos jai kažkas su lazda, eina visa krūvina, jau visas krūvinas veidas, eina krūvina, o girdi šaukia, 14, 14, 14, ar ne? Va, supratot mintį, ar ne? Reikia žiūrėti ne į skylę. Reikia žiūrėti į dangų, reikia žiūrėti į gyvenimą, reikia laimėti gyvenimo rinkimus.
Gyvenimo rinkimus reikia laimėti. O kaip juos laimėti? Pasirink, žmogau, ką tu turi geriausio savyje. Kuo tu esi apdovanotas. Kas gali būti tavo rankos širdy, galvoj, minty, prasminga kūrybai gyvenimo. Kad tu palengvintum savo gyvenimą, kad tu apsigintum nuo to grėsinčio skurdo, ten, ar, nuo to kainų augimo ir taip toliau. Rinkis žvilgsniu, ausimis, ne, rinkis svarbiausia mintimis. Mes apdovanoti didžiulių mąstymo aparatų, didžiulių ten didžiulis neuronus, galvoj, ten milijardai neuronų ryšių, juos mes formuojam, ar ne, nenuleiskim juos, neužgesinkim ten savo šoniniais žvilgsniais. Laimėk gyvenimą, laimėk savo gyvenimą. Prieš rinkimus ir po rinkimus gyvenk su savimi, su savo gyvenimu. Sėkmės iki sekančių rinkimų, iki sekančių susitikimų.